Kalėdos tai stebuklų metas, neatsiejamas nuo džiaugsmo, šeimos, bet to pačiu ir dovanų. Ir būtent dovanų paieškos neretam sukelia begalę galvos skausmo artėjant Kalėdoms. Todėl šiandien aš pabandysiu padėti jums be galvos skausmo pasiruošti Kalėdoms ir papasakosiu apie kelias prekes, kurios mano galva būtų idealios dovanos muselininkui ar bet kokiam kitam žvejui. Nuorodos į visas šias prekes bus apačioje produkto aprašyme ir taip pat iki pat Kalėdų joms bus taikoma 15% mūsų internetinė parduotuvėje, tačiau likučiai tikrai riboti, tad suskubkit, nedelskit, nes galit pražiopsoti. Kiekvienas daugiau žvejojantis žmogus žino, kad gera žvejyba visų pirma prasideda nuo teisingos aprangos. O teisinga apranga visų pirma prasideda nuo gero pirmo sluoksnio. Todėl geras pirmas sluoksnis, ypač jo neturinčiam žmogui arba žmogui, kurio pirmas sluoksnis jau yra padėvėtas, pavargęs, būtent pirmo sluoksnio komplektas yra absoliučiai ideali dovana. Tai yra apatinių komplektas, kur yra ir marškinėliai, ir kelnės. Tai yra apranga sukurta tam, kad nustumtų nuo jūsų visą prakaitą, kondensatą, visą drėgmę ir palaikytų jūs sausus. Tai reiškia, kad jūs neperkaisite vasarą ir neperšalsite žiemos mėnesiais. Tad tikrai puiki dovana ir tikrai to neturinčiam žmogui tai yra absoliučiai idealus daiktas rasti po Kalėdų eglute. Kitas dalykas, kuris taip pat pravers kiekvienam žvejui, tai yra žnyplučių ir žirklučių toks multi įrankis, itin patogus naudoti, labai paprastas ir atlieka kelias esminės funkcijas. Tai reiškia, kad su vienu įrankiu žnyplutėmis galima lengvai patogiai iškabinti kabliuką žuviai iš burnos, taip pat su žirklutėmis nukirpti valą ir tas nedidelis toksai rankėlis žvejyboje be galo praverčia ir yra bent jau mums patapęs praktiškai nepakeičiamu. Taip pat, kas yra aktualiau turbūt muselininkams negu kitiems žvejams, šiame įrankyje taip pat yra ir įtaisyta mikroadatėlė, nes kiekvienas rišantis muses žinom, kad kartais lako patenka ant akutės, klijų patenka ant akutės ir juos norint išvalyti prie upės, būtent tokia adatėlė labiausiai ir praverčia. Tai tikrai puikus kokybiškas įrankis, tarnausintis daug metų ir vienas iš tų dalykų, su kuriuo prie upės tiesiog nesinori skirti. Trečias variantas skirtas daugiau patyrusiam arba gal sakykim daugiau pakaupti mėgstančiam žvejui. Tai yra ryčių dėkliukas. Tikrai pas mus vienas iš populiarių dalykų, be abejo, tokiam pirkiniui jau yra reikalingas žvejys, kuris turi tikrai ne vieną ir ne dvi rites. Tačiau, kai tie daiktai pradeda kauptis, pasidaro tiesiog betvarkė ir yra sudėtinga palaikyti tvarką, viską rasti. Ir būtent šitas dalykas ir padeda susiorganizuoti visus daiktus. Viduje yra skyreliai, kur galima susidėti ne vieną ir ne dvi rites, taip pat pavadėlius, valus, viskas būtent su tokia nedideliu lagaminuku yra apie viską pagalvota. Į sezono metu galima tiesiog įsimesti į bagažinę arba laikyti visuomet prie savo žvejybinių daiktų ir neteks susidurti su tokia turbūt daugam pažįstama situacija, kai atvažiuojam prie upės, susideda meškerę, o rytės nėra. Tai tiesiog labai patogus daiktas susidėti, susiorganizuoti visus turimus daiktus. Absoliučiai ideali dovana tinkamam žmogui. Tad jeigu turite tokį žmogų arba pats esate toks žmogus, pas kurį nemažai prisikaupia įrangos, tačiau jinai visur mėtosi ir dažnai neturi savo vietos, tai geresnio daikto ir būti negali. Reikia nepamiršti ir mūsų ryšėjų. Gi yra mūsų tarpe žmonių, kuriem mūsų ryšimas kaip hobis netgi pralenkia žvejybą, o mūsų ryšimas tikrai yra daug malonesnis dirbant su kokybiškais įrankiais. Todėl be abejonės vienas iš pačių nuostabiausių dalykų, ką mūsų ryšėjas, ar tai būtų pradedantis, ar tai būtų patyręs, gali rasti po savo eglute, tai yra kokybiškos žirklės rišimų. Būtent
mano labiausiai rekomenduojamos ir labai labai pamiltos yra Renomed žirklės. Jų yra keli variantai, su nei vienu iš jų tikrai neprašausit pro šalį. FS1 ir FS2 modeliai skiriasi tik tais tuo, kad FS1 turi tiesų ašmenį, FS2 yra šiek tiek lenktas ašmuo. Jos abi dvi yra mažytės žirklutės, labai smulkiems darbams, idealu daugumai rišimo pritaikymų ir tie smulkus darbai yra reikalingi netrišant didžiausias muses, taip kad FS1, FS2 modeliai yra tie tokie darbiniai arkliukai, o norint jau tikrai vieno gero, idealaus varianto, tai yra to pačio Renomed Flytire serijos žirklės. Jų taip pat yra du variantai, vienas su tiesiu ašmeniu, vienas su šiek tiek lenktu ašmeniu, bet kuris iš šių variantų yra absoliučiai idealus visoms rišimo aplikacijoms, visiems rišimo veiksmams. Pats naudojo abu kiekvieną dieną ir niekaip negaliu atsidžiaugti. Jų didžiausias skirtumas yra tai, kad ašmuo yra padengtas mažyčiais dantukais, kas stabdo medžiagas nuo slydimo. Yra tokių medžiagų, kurios labiau linkusios lysti nei kitos. Ir būtent tas slidžias, tas tokias įnoringas medžiagas daug lengviau nukirpti. Bet kokio atveju, ar tai būtų vienas iš pigesnių ar vienas iš brangesnių variantų, Renomed žirklutės yra toks dalykas, kurių niekada nebus per daug ir tikrai visada džiugins bet kurį mūsų rišėją. Įvairias nebrangias dovanėlės taip pat gali tapti puikiamis dovanomis muselininkui ar tiesiog žvejui. Ir siekdamas jums palengvinti gyvenimą, taip pat atrinkau kelis iš pačių populiariausių variantų. Vienas iš jų yra Amadu, tai yra iš natūralaus grybo išgauta medžiaga, kuri idealiai sugeria drėgmę. O tai reiškia, kad jinai yra nuostabus variantas džiavinti sausas muselės. Žvejojant sausa musele, ji neretai sušlampa, ar tai būtų po žuvies pagavimo, ar tiesiog nuo ilgo žvejojimo, pradeda gerti vandenį ir nebenori plaukti. Tokiu atveju muselę tiesiog suspaudžiame tarp amadų, amadų iš jos sugeria visą drėgmę ir viskas. Tiesiog taip paprastai galime toliau žvejoti be jokio poreikio keisti muselę, be jokio poreikio perišinėti pavadėlį. Žodžiu, vienas iš pačių pravarčiausių aksesuarų žvejojant sausa muselė ir taip pat tikrai puiki dovanėlė bet kuriam muselininkui. Taip pat puiki smulkmenėlė, kuri gali tapti gerą dovaną, yra magnetas graibštui. Labai paprastas dalykėlis, dvipusis magnetas su karabinu, su galimybė jį prikabinti prie britkelnių, prie lemenės, prie kuprinės. Viena pusė tvirtinama prie graipšto, kita pusė tvirtinama prie aprangos. Magnetu graipštas yra prijungiamas, kai pagaunam žuvelę, ar tai būtų prie šono, ar tai būtų už nugaros. Truktelna, magnetas atsikabina, žuvelę pasemiam, nusifotografuojam, paleidžiam ir net nežiūrint, kur žinom, kad yra, užsimuojam atgal, magnetas vėl viską sujungia. Ir tai tiesiog atneša labai daug komforto žvejybui. Tai yra smulkmenėlė, be jos tikrai galima apsiversti. Bet norint kažkokios smulkmenos, kuri pradžiugintų žveją jūsų gyvenime, tai yra tikrai puikus variantas. Taip pat kalbant apie komfortą prie upės, tai visada praverčia toks dalykas, kaip paprasčiausios žirklutės sodatėlė. Vėlgi žirklutės yra skirtos valui kirpti. Dažnai keičiam pavadėlius, pasaitėlius. Reikia nukirpti prie muselės valą, kad nesigadintume dantų, paimam, spustelnam žirklutes. Kitoje pusėje yra adatėlė, vėlgi, kaip ir anksčiau minėta, su replytėmis. Ta adatėlė yra skirta akutei pravalyti, jeigu muselės akutė uždengta, paimam, pravalėm, viskas vienoje vietoje ir viskas tikrai patogu. Jeigu turime amadų grybą, žniplutes, žirklutes, tai jas kažkaip prie savęs reikia ir prisitvirtinti. Tai yra prie tų pačių britkelnių ar kitų aprangos elementų tvirtinamas laikiklis, kuris išsitraukia ir grįžta atgal. Prie jo galime prisitvirtinti kažkokius aksesuarus ir nebijoti, kad juos pamesime. Tiesiog pasiemam, prisitraukiam, panaudojam, galim paleisti, grįžta atgal ir visą laiką būna su mumis. Tai labai labai pravartis smulkmenėlė, patogi ir saugojanti kitas mūsų smulkmenas, kitus aksesuarus nuo to, kad nebūtų pamestas.
Apar to be abejo, visada nuostabi dovana muselininkui yra muselės. Net jeigu žmogus ryšasi pat savo muselės, bent jau už savo patirties kalbant, visą laiką yra malonu gauti kokybiškų dailiai surištų mūsų komplektą, o kokybiškų mūsų pas mus tikrai netrūksta. Tad jeigu norite padovanoti mūsų komplektą artimam žmogui, ar tai būtų nuo vienos iki bet kokio skaičių muselių, būtinai susisiekite su mumis ir mes pasistengsime parinkti būtent tai, ko jūsų artimam žmogui ir gali reikėti. Na, o jeigu jau visiškai nežinom, ką įsigyti, bet žinom, kad žmogus myli muselinę žvejybą, myli tiesiog žvejybą, tai visada variantas yra dovanų kuponai. Dovanų kuponus taip pat rasite mūsų internetinėje parduotuvėje ir įsigijus dovanų kuponą galima jį padovanoti ir tada jau žmogus pats galės apsispręsti, kuri iš tų prekių jam yra reikalingiausia. Dar kartą primenu, kad nuorodas į visas iš šių prekių yra apačioje, video aprašyme ir iki pat kalėdų visom šiam prekiam bus taikoma 15% nuolaida, taip suteikiant jum puikią progą apsipirkti, ar tai būtų dovana artimam žmogui, žvejo artimoje aplinkoje, ar tai būtų tiesiog savęs pačio pasilepinimas, ko tikrai taip pat nereikėtų pamiršti kalėdų laikotarpį. Na o dabar, kai nebereikia sukti galvos dėl kalėdinių dovanų, belieka atsipalaiduoti, mėgautis jaukiais žiemos vakarais prie spaustuvo ar svajojant apie žvejybą ir gražių jums švenčių.